Tai kaip sakiau, šiandien yra viltis pamatyti arba bent jau išgirsti žalvarnį, kurie baigia išnykti visoje Europoje. Na, dar prieš 10-15 metų Lietuvoje buvo gal 20 porų gyveno, ar 25, maždaug. Labai mažai. Praktiškai išnykęs paukštis. Tuo metu dar ir aplinkinės Europos šalyse, kur čia gyveno, bet kitur Europoje būtent europinis žalvarnis buvo jau pilnai išnykęs. Dėl miškų kirtimų, dėl ūkininkavimo miškuose, nes žalvarniams reikia aš manau, kad ką tik mačiau žalvarnį. Jis nuskrido be garso, bet tai buvo varninis paukštis, galbūt kėkštas, galbūt, bet ne, kėkštas yra na kitaip. Tai negaliu pasakyti, nes nenufotografavau ir nepamačiau per žiūronus, bet iš paukščio skrydžio jis buvo labai panašus. Kągi, reikia dabar turiu darytis ir galbūt jiems nelaikas nei triukšmauti, nei kažkaip tai kitaip rodytis, tai reikia žiūrėti. Tai va, žalvarniai baigia išnykti, nes naikinamos yra jų jiems tinkamas vietos gyventi. Jiems tinkami miškai, miško aikštelės su labai senais medžiais. Pusė medžiuose tai turi būti uoksai, tai reiškia, kad ir meletos turi gerai gyventi. Štai. Na, bet kadangi čia aš dar mačiau labai senų pušų, net ir prie kirtimų. Ir čia yra stambių vabalų, čia yra kopos, smėlynai. Viltis nedingsta. Genys. Kažkur. Švalai. Aš bandysiu eiti. Tai kažką pofotografuoti. Labai įdomu rasti tokius miško keliukus, kurie, na, jie neaišku, kuri veda, nes šitų teritorijų žemėlapis aš daugiau mažiau suprantu ir žinau, čia nėra jokių gyvenmečių, nieko, nebent galbūt eina keliukas link kažkokio kirtimo, ten matosi kažkas labai įdomus, ten iš tikrųjų turėtų būti vienas mažas upeliukas, kuris įteka į ežerą. Jeigu aš jau jį priejau. Niekada, man atrodo, nesu iš tos pusės ėjęs. Ten kirtimas. Ha, nežinau. Nežinau tiksliai. Girdėjau juodąją meletą. Bet tolumoje, toj pusėje, nemačiau aš jas. Ir dar šiek tiek suabėjau dėl žalvarnio, nes paskui praskrido paprasta pilkoji varna. Ir kažkaip man pasirodė, kad gal ten ji ir buvo pirmai, gal aš per daug čia optimistiškai nusiteikęs esu. Gal bus lietaus, gal nebus lietaus, nėra svarbu. Einu, aš pasižiūrėsiu, jeigu pušynas leidžiasi vat kaip kažkur žemyn. Ir atsiranda eglių ir berželių arba kažkokių tai dilgėlių, tai jau vanduo arba pelkė arba upeliukas. Tai einu pasižiūrėti, kas ten galėtų būti.
Taip, čia yra upeliukas mažas, užpelkėjęs. Kągi, aš kadangi praeičia nepraeisiu, nes aš žinau maždaug kokios tai vietos, eisiu tolyn pušynu, kol prieisiu arba tikrąją pelkę, kuri anksčiau čia būdavo, arba kol prieisiu tokią vietą, kur upeliukas teka kažkokia tai sausesnė vieta, kad būtų galima perėti kitą pusę. Na, man tai yra fantastika, nuostabu yra tokius dalykus atrasti ir eiti, pamatyti. Super. Štai labai įdomi vieta. Vanduo, sauso pušyno vidury. Nesu tikras, dėl ko jis atsiranda. Tai čia teka upelis, bet jis išteka iš nelabai toli nuo čia esančios pelkės. Bet ta pelkė yra už dar gerų gal 4 km ar 5. O čia, nežinau, ar užtvanka, ar kodėl susiformavo tas išsilaikymas vandens, ar tiesiog žemuma kažkokia. Gera žinia ta, kad aš atėjau ten, kur dar niekad nesu buvęs. O užpelkėjusio upelio kitas krantas. Tai labai įdomu. Aš nežinau, ar man pavyks kažkur rasti pakankamai sausą tą upeliuko vietą, kur pavyktų man pervirsti. Jeigu nepavyks, tai reikės tada grįžti. Bet jausmas įdomus būti čia, vargu ar nebūta. Jau labai paslaptinga vieta. Kuo paslaptinga, aš dar pats nežinau. Bet toks yra keistas jausmas, kuris kartais aplanko, kad čia yra kažkokių gyvūnų, kurių aš nematau, bet jie mane mato. Aš tarsi jaučiu, kad jie mane žiūri. Šiek tiek įrodymų, kad čia tikrai kažkas lankosi. Ir tokios vietos yra aptankios, yra vandens. Vanduo pušyno vidury visą laiką yra traukos taškas gyvūnams stambiesiems.
žinduoliams. Tai labai daug šansų yra, kad aš esu stebimas. Manau, kad laikas sustoti, šiek tiek būti ramiai. Galbūt išgerti kavos ar kažką užkasti ir palaukti. Ko aš labai tikiuosi, čia yra eglių. Ir jeigu aš nejudėsiu ramiai pabūsiu, yra šansų, kad atskris nykštukai. Tai pabandysiu palaukti. Atėjau link kitokios vietos, šlapuma. Bent jau pasižiūrėsiu iš arčiau. Atvės, išvirtę. Va. Savo raistas, ar nesakyt. Štai. O kad čia tipo pelkutė, tai ir sunku pasakyti. Žiūrim, kaip čia mano batė atlaikytų. Tokia tipo pelkutė. Nemanau, kad aš ją perėsiu. Bet įdomu ją rasti. Visgi pelkutės aš nekirtau, neįvykiau. Tiesiog mano batai netinkami šiandien apranga. Nenoriu vieninteliu sušlapinti ir galbūt nėra prasmės tenais eiti. Išgirdęs paukščio balsą panašų į šiek tiek išolvarnio tą tarkimą, pasukau link šitos kirtavietės. Bet iš vienos pušies man ardas pakilo klėkštas. Taip. Grįžtu miškovežio keliuku. Tai va, jaunolynas turbūt metų dviejų senumo. Turbūt metų. Va, mažas pušelės sodintas. Čia va, pelkutė, aš ją kažkada vadindavau raistu, atsimenu, kažkodėl tai turbūt pelkė miške yra raistas. Tai ji, tokia super gražiai apaugusi juodalksniais. Aš žinau, gal ir kokių kitokių alksnių yra. Tai aš paliksiu ją ramybėj ir ji mane paliks ramybėj. Tai manau, kad aš grįžtų link ežero, mišku arba keliuku. Čia dar buvo įdomu. Man rodas bobausiai. Vienas, du,
peraugę su težė, niekas jų nerado. Taip kad vietos yra netgi ir vietiniams gyventojams per tolimos, ar čia jie nevaikšto grybauti, štai. O, čia yra paprastoji, turbūt šilagėlė. Ne vėjalandė, čia bus paprastoji. Vis tiek labai įdomu. Jau visai pavargau, bet reikia turimą laiką pilnai išnaudoti, tai vaikštinėju senais ir naujais keliukais ir žiūriu, kurgi čia jie veda. Kirtimai, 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 nauji ir seni. Čia nebėra Dzūkijos nacionalinio parko teritorija. Aš manau, kad visiems miškams čia jau pasiekus brandą, jie bus laikomi brandžiu medynu, gera mediena ir supjauti pardavimui. Tai va, labai liūdna dėl to. Vėjukas prie ežeras randa. Tai šiek tiek užkandau, palsėjau ir pirmą kartą per visą gyvenimą susistabdė mane pasienio ruožo policija, ar kaip čia galima pasakyti. Pasienio ruožas čia yra. Tai teko dokumentą rodyti. Bet tada paleido. Galiu eiti toliau. Įdomu.
to upelio vandenį. Visada anksčiau gerdavau tiesiog podėliu ar tiesiog ištelnu tiesiai. Na dabar naudoju filtrą. Tiesiog dėl viso ko. Jeigu būtų kokį nors cheminį priemaišų iš ūkinės veiklos žmogaus ar mikroorganizmų, bakterijų, kad neapkrautų organizmą kova. O, žuvelė plaukė. Geras. Čia yra lėgė. Tai man labai pasisekė, nes lėgė esu matęs irgi prieš 20 metų šitą upelyje ir po to niekada. Kokia tai lėgė, nežinau, reikėtų pasižiūrėti žuvų prašymus, upinė ar gėlavandenį, manau, kad patikrinsiu. Super. Jau lašalai skraido. Mažų upelių. Nuostabu. Na, o iš to upeliuko tai iš ežero atplaukė žuvelės įvairios. Man atrodo, aš esu matęs ešeriukų, esu matęs gružlių. Ir va štai. Mėgė antrą kartą. Sumaniau, kad verta būtų padaryti eksperimentą ir greičiausiai man jau šios kameros daug šiandien nebereikės kalbėti mikrofoną, tai aš ją panardinsiu į vandenį, kur mačiau niegę ir na, labai būtų įdomu, jeigu patektų kažkaip tai kadrą nufilmuoti tą žuvelę. Jeigu nesimatysi, nesimatysi, jeigu matysis, tai aš labai būsiu laimingas. Bandom, štai yra upelis. Metras trupučių pločio, jisai išteka iš pelkių pušynuose. Superinis. Trečioji diena šiuose apylingėse ir dabar aš išėjau ieškoti mažai šansų, kad rasiu, manau, bet vakar vakare girdėjau šiame kirtime kitoj pusėje, kitoj galėjo kukutį. Tai kukutis vakare šiame kirtime kažkur tai toje pusėje giedojo maždaug 15 ar 20 minučių ir giesmė buvo
tas šaukimas. Aš manau, kad tai yra jo teritorijos žymėjimas, kalbimas. Ir jis ten gali būti. Tik tai dabar yra popietė. Gana šilta, nors ir debesuota. Ir aš nežinau, ar maitinsiu šiuo metu ar ne. Ar nepabaidysiu. Tai einu pasižiūrėti. Volungė. Ir šitas karkintis balsas volungės ir va šitas gražus šilpojantis. Dauguma paukščių turi dvi du giesmių tipus, turi tokį dainą, giesmę ir šaukimą. Naudoja būdų priklausomai nuo situacijos, ką nori pasakyti. Keršuliai. Trys. Tai jau susėdau kirtimo pakrašty. Pamanysiu tyliai čia pabūti 10-20 minučių. Ir kartais tai suveikia ir paukščiai pasijunta drąsiau arba nepastebi ir jie ima aplinkui skraidyti ir galima tada juos pastebėti arba nufotografuoti. Girdisi geltonoji starta ir volungė. Dienos metas, kurį laiką pasidėjau čia, bet niekas nepasirodė, tik tai aukštai danguje čiurliai praskrenda, ten toli geltonoji starta. Na, geltonoji starta, kiek aš žinau, nevengia labai karšto oro, jei jisai patinka. O volungė girdisi ten giliau miške, tai aš manau, kad keliausiu ir tiesiog pabandysiu pamatyti ką nors ieškojimo būdu.